Ketvirtfinalyje Vytis žaidė ne tik pergalingai, tačiau ir efektingai. Todėl pristatome 10 gražiausių šio etapo epizodų. 10 vietoje Gediminas Maceina atlieka puikų perdavimą, o Edvinas Jezukevičius išbando lankų tvirtumą. Gediminas Maceina, šis tandemas veikia nuostabiai. 20-17. 9 vietoje Gytis Radzevičius paskutinę akimirką gelbėja komandą nuo lengvo dvitaškio. Aštuntoje vietoje Sheltonas Jacksonas daro tą patį. Blokas Laurynui Kaveckui. 7 vietoje Gediminui Maceinai ir Augustinui Jankaičiui atstumas netrukdo. Ir Augustinas Jankaitis 2 taškai. 6 vietoje labai solidus epizodas, kurį Edvinas Jezukevičius užbaigė 2 taškiu su pražanga. Jankaitis Jezukevičiui ir Augustino Jankaičio emocijos. 5 vietoje Augustinas Jankaitis toliau taško ir šį kart jo aukų sąraše atsiduria Mažeikiuose kabantis lankas. 53-44. 4 vietoje Edvinas Jezukevičius su Pauliumi Belevičiumi 2 kart žaidžia 2-2 ir abu kart tai baigėsi identiškai. Trečioje vietoje Marijus Užupis nepasiduoda po gauto bloko. Senas auklys vados negadina. Razutis iki galo, Marijus atteršyje! Ir tada procedūra kartoja dar ir dar. 2 vietoje Gytis Radzevičius kala kamuolį krepšį tradiciškai. Radzevičius kils dar kartą, kyla Radzevičius, kabinasi ant lanko. O 1 vietoje tai daro taip įspūdingai, kaip šiais metais dar nebuvo daręs. Bei kala kamuolį krepšį. 22-15.